Тейра Доминика Сненява! Ką, gerai, metam svorį iki mano svorio kategorijos ir einam ringą. Ką reikia padaryti, tai surinkti maksimum informacijos apie savo būsimą varžovą. Ar Dominikas Nuneva buvo iškovojęs kad nors Europos bokso titulą? Bokse, kiek aš žinau, tai jo nėra buvę. Galvoju, jeigu žmogus sako, kad tiek turės, bet nieko nerodo, tai galvoja kažką. Pas Dominikas labai daug kalba apie pagarbą, apie vyriškumą. Bet pasižiūrėkite, kaip jisai šitose žmonėme akis ir ką jisai sako jiems už nugaros.